baladėms pradžią davė Sauliaus Šaltenio kūrinys Dokiškio baladės. Važiuodamas per mūsų kaimą, Saulius Šaltenis pamatė gražų pavadinimą ir kurį paskui pasiskolino savo kūrinę. Su mūsų kaimo istorija tos baladės turi labai nedaug bendra, tik pavadinimas. O mūsų kraštietis, aktorius Ferdinandas Jakšys, jisai visą laik širdį brandino idėją, kad mums reikėtų padaryti tokį susibėgimą, sambūrį tokį, kad jį pavadinti Dokiškio baladėm ir kad telkti vienyti žmonės, eiliuojančius, gražiai skaitančius, dainuojančius, muzikuojančius. Ir va, 2011 metais mes surengėm pirmą Dokiškio baladžių sambūrį. Jisai vyko Šventos Onos atlaidų metu, sekmadienį prie bažnyčios. Pas mus viešėjo ir Bardas Vidinskas, ir Veronika Povilioninė, ir ištraukas Marcinkevičiaus baladė apie Ievą skaitė Ferdinandas Jakšys. Ir va šitaip mes pradėjom kiekvieni metai, kviesdami vis kitus atlikėjus, švenčiam labai gražiai ir prasmingai, švenčiam tuos, pasitinkam tuos Šventos Onos atlaidus. Kadangi visi svečiai ominių suvažiuoja šeštadienį, tai kilo mintis baladžių vakarą daryti šeštadienį. Ir dabar jau mes šešis metus iš eilės darom tas baladės šeštadienį, kai suvažiuoja nutolę giminaičiai, kraštiečiai, klasiokai buvę susirenka. Tai va, o šiemet išskirtinės baladės buvo tuo, kad labai labai gražiai mus nudžiugino jauni pasakoriai, Justas Tervydis iš Salų, kuris papasakoja mūsų kaimą, Vainaikių kaimo tautosaką, rytų aukštaičių žadininkų tarme, jinai tikrai jau pamiršta ir tikrai kaip nustebo ją klasiokas, ką iš čia šneka, sako, jis kitaip mokyklą išneka. Tai va, o dar kitas saldainukas, tai buvo Benas Keraminas iš Užpalių, Tramtatulio dalyvis jisai, labai fainas vaikinukas, papasakas dvi pasakas su padainavimais, sakys, kad jis priklausė visų dėmesį ir tikrai didelę šventę padarė. Iš dainuojamosios poezijos atlikėjų Raminta, Vidmantas, Vilija ir Oksana, tai jau jie yra užkariavę mūsų širdį. Kas dar buvo neužkariavęs, tai tikrai užkariavo ir nepaliko abejingų. Nudžiugino stovyklos tapšvaigždė vaikai. Labai įdomu buvo pasižiūrėti ir klumpių dražybos edukaciją. Vaikams daug džiaugsmo dovanojo Birutės Dapkienės augintiniai. Ir labai dėkingas Vilučių ir Kaniukų kaimo gaspadinėms, kurios surengė pas mus labai gražius edukacinius kiemelius, pristatė savo paveldą, vaišino sūriais, košėm ir viskuo.